Alytiškio dailininko Pijaus Šematulskio darbai puošia anksčiau ne itin patraukliai atrodžiusių pastatų sienas. Vien tik pernai menininkas su kolegomis Alytuje išgražino 10 statinių. Piešiniai neatsitiktiniai. Menininkas kruopščiai parenka eskizą, atsižvelgdamas į statinio paskirtį ar jo istorinę prasmę. Piešinys visuomet derinamas su pastato savininku. Šautuvas, šaunantis gėles ir taip iš to stilizuotų ornamentų, ties paukštelių, gaidelių. Tai kaip ir piešinys rodo tą gėrio šūvį. Grafičiais ir sienų tapyba Alytiškis susidomėjo jaunystėje. Tam įtakos turėjo dailės mokykla, prisimena Pijus. Internetas leido pažvelgti plačiau, matyti, kaip dirba kitų šalių sienų valdovai. Alytiškio darbai traukė ne tik miestiečių dėmesį. Miesto savivaldybė pastebėjo dailininko sugebėjimus ir skyrė jaunojo menininko stipendiją. Būtent prie šios vietos suvažiavo 15 piešėjų iš visos Lietuvos ir per vieną dieną atliko darbą aš ir mano senelis tema. 15 ir dar vienas 16 yra vaiko, kuris laimėjo konkursą ir perpiešėm vat būtent šį piešinį. Labai smagu, kad vyksta tų renginių kuo daugiau ir jie vis vyksta mūsų mieste ir įmanoma tada prisikviesti vis tuos piešėjus, vis geresnius. Jiem Alytus tampa kažkokia vieta, kažkokį žemėlapį, kurią reikia aplankyti, kur įdomu, kur kažkas vyksta. Sovietmečio iškilusiame, bet senamiesčio neturinčiame Alytuje daug pastatų, kuriuos dar būtų galima papuošti. Menininkas įrodė, kad net ir elektros skydiniai ar garažo sienos gali atrodyti patraukliai. Taip, šitą piešinį irgi pasirinkau pagal Zenono Bulgakovo fotografijų motyvais. Čia yra berniukas su duonos kepalu, simboliškai yra man, kad aš pasivadinęs slapyvardžiu duona, tai man labai simboliškas šitas piešinys. Esame Vidzgirio mikrorajone prie Volungės mokyklos. Čia yra piešinys pagal Zenono Bulgakovo, žinomo Alytaus fotografo, fotografijos motyvais. Vieta visą laiką yra svarbi ir įdomi. Išsirinkti visą laiką norisi kažkokios netradicinės, ar matomos, ar dar kažkokios, tai tos vietos tikrai įtakoja tiek piešinį, tiek emociją. Tikrai taip, ir net asmeniškai tokius pastebėjimus turiu, kad kuo geresnė ir matomesnė siena, tuo autoriai dažniausiai labiau pasistengia. Piešiniai ant viešbučio šolena, Šaulių namų, ir bene labiausiai Alytiškiam žinomas darbas ant jaunimo centro sienos. Tai projekto Alytus suartina, kurį vykdė Alytaus miesto teatras dalis. Taip, šito piešinio autorius yra Tadas Vincaitis Plūgas iš Kauno. Jam padėjo šį darbą atlikti Karolis Grubis. Tai yra, manau, vienas iš tikrai didžiausių ir visiems įspūdingiausių Alytaus piešinių. Sunku už autorių kalbėti, kiek jam užtruko sugalvoti, bet realizavo šitą piešinį per 2 savaites. Neofreskomis papuoštas ir Žiburio gatvės 5 namas, geriau žinomas Brazilkos vardu. Darbus menininkas vykdė kartu su vilniečiu Dariumi Janoniu. Pelėda, Elnes ir Vilkas žvelgia į naująją gatvę. Brazilka vienas geriausiai šalyje žinomų namų, tačiau jo reputacija nebuvo itin gera. Menininkas pripažįsta, kad svarstytas ir kitas piešinys susijęs su vienos Lotynų Amerikos šalies spalvomis, tačiau nutarta neeskaluoti šios temos. Žinoma, kad buvo minčių apsvarstyta, bet kadangi tai nėra gal pati ta maloniausia ir labiausiai norima transliuoti žinutė mūsų miestiečiams, tai galbūt kaip tik norėjom pamiršti ir sukurti naujas kažkokias teigiamas mintis, atsiliepimus.
Žiemos laikotarpiu, kai piešti sudėtinga, menininkas išnaudoja eskizų kūrimui, o atėjo šiltąją metų laikotarpiu ketina nudžiuginti naujais darbais. Solo flip.